Labas rytas, mokiniai. Labas rytas, tamsa. Labai malonu. Ir mano darbas buvo ne veltui. Nes šitą pasveikinimą sugalvojo ir įvedė mano mokinys. Balčytis. Tikriausiai taip. Aš kalbėsiu lietuviškai turbūt čia, taip. Jaučiuosi, žinot, taip, kaip vabzdelis įmestas į barščius. Tai kol to vabzdelio neišmetė iš barščio, jis dar zirzia. Ir jis ką nors jums pasakys, todėl kad man čia labai smagu. Daug kas iš jūsų gal žino, gal ne, aš čia esu ilgai dirbęs. Dabar skaičiavau, kad turbūt 17 metų šitoje įstaigoje dėščiau, paskui tapau docentu, paskui išvažiavau į Klaipėdos filialą, ten gavau profesoriaus titulą, kuris mane iki šiol persekioja. Bet čia su jaunais žmonėmis dariau tai, kas man ir mano draugų grupiai, nes mes atėjom kaip tam tikra grupė į naujai steigiamą instituciją, pedagoginio instituto muzikos katedrą. Tiesą sakant, tai buvo dar ne čia, o senuosiuose rūmuose, netoli Aušros vartų. Bet jau šitie rūmai buvo statomi ir turbūt po poros metų jau kažkaip čia ir persikeliam. Bet tai vis tiek man visą laiką čia yra pedagoginis institutas, kuriame aš dirbau. Ir kaip sakiau, su būreliu jaunų muzikų atėjome kurti naujos įstaigos ir su tam tikru užduoties supratimu. Laikas buvo labai nekoks. Čia žiūriu, yra gimusi jau tada, šiek tiek yra, kurie dar nebuvo gimę. Tai 1957 metai, suprantat, kaip toli ir seniai. Kodėl laikas buvo nekoks, tai iš istorijos vadovėlių arba iš tėvų pasakojimų, iš šeimų atsiminimų žinote, kad buvo praūžęs, ne visai praūžęs, bet toks pats juodžiausias laikotarpis Lietuvos antrosios sovietų okupacijos, ginkluotojo pasipriešinimo ir masinių persekiojimų, trėmimų, kultūros griovimo, kultūros institucijų likvidavimo ir steigimo, reiškia, arba primetimo kitokios kultūros, kitokio supratimo, būtent tokio komunistinio, sovietinio auklėjimo. Bet karo, pokarinio pasipriešinimo ir tų prievartavimų žaizdos žmonių sąmonėj buvo labai gilios, jos lygi šiol yra jaučiamos. Bet tada, žinote, vieni buvo tiesiogiai nukentėję, kiti galbūt buvo nepadėję, kiti gal įskundėjai ar kokie nors atsistoja į priešo pusę. Na, Lietuva buvo naikinama arba prievartaujama, kad būtų perdirbta į kokią tai kitokią sovietinę, sovietizuotą visuomenę ir kultūrą. Pirmas uždavinys nuo 40-ųjų metų okupacijos pirmųjų dienų buvo paskelbtas viešai, kad štai Lietuva, dabar čia Sovietų Sąjunga, Lietuva turi būti sovietizuota. Niekas tada nežino, ką tai reiškia, paskui greit paaiškėjo. Bet aš kalbu apie tą laikotarpį, kuris buvo labai slegiantis. Jame buvo prošvaisčių, tikrai tokių prošvaisčių kaip 1956 metų Vengrijos revoliucija. Atrodė, ne jau tai galima, o gal tikrai. Štai Vengrijoje pasikeitė
valdžia ir atėjo valdžia, kurią žmonės remia. Ir nors jai vadovauja komunistas ar buvęs komunistas Imre Nadis, bet jie nori gyventi savarankiškai ir jie pareikalavo, kad sovietų kariuomenė išeitų. Ir, o Sovietų Sąjungoje irgi vyko tokios svarbios permainos susijusios su, turbūt girdėtų iš istorijos, Chruščiovo vardu. Chruščiovas buvo paskelbęs irgi tik tai naują epochą, kurioje bus daugiau atvirumo, teisingumo, pasmerkti Stalino nusikaltimai ir stalinistų nusikaltimai, tremtiniams leidžiama grįžti ir taip toliau, pradedama leisti grįžti. Liktai bus daugiau teisingumo ir daugiau gėrio tame gyvenime. Ir štai Chruščiovas liepia sovietų kariuomeniai iš Vengrijos, kadangi tokia yra vengrų tautos ir naujos žiūros valia, reiškia išeiti. Ir ta kariuomenė jau važiuoja į rytus. Ir Budapešte vyksta tokia kaip ir revoliucija, skelbiama nauja tvarka, nauja valdžia, paleidžiami politiniai kalniai ir taip toliau. Ir staiga tie tankai apsisuka ir grįžta atgal į Budapeštą ir sutriuškina Vengrijos laisvės troškimą ir revoliuciją. Tai paprastai po tokių dalykų ištinka dar didesnė depresija. O ta viltis, kad gali būti permainų, jeigu gali būti Vengrijoje, tai gal iki Lietuvos ateis. Ir Lenkijoje vyko darbininkų streikai, ir studentų streikai. 56 metai buvo tokie žadantys. Poznaniai, ten kitur jau vyko brūzdėjimai. Lietuvoje irgi eidavom į pervėlinės, į kapinės, degti žvakelių prie nepriklausomybės paminklos, stovėdavo milicija, neleisdavo, tai čia buvo, reiškia, suprantama, kaip politinė demonstracija ir panašiai. Ir toks laikotarpis ir atgimstančios vilties, kad gali būti kitoks žmoniškesnis gyvenimas, o gal net ir laisvė, ir vėl sutriuškinama tos ginkluotos smurto jėgos. Na ir mes ateinam čia mokyti muzikos. Lyg iš kito pasaulio kažkas turėtų būti, bet mes ir supratom, kad reikia to kito pasaulio. Reikia, kadangi mes mokysime būsimus mokytojus, būsimus muzikos mokytojus visoms mokykloms, ne konservatorijams, ne muzikos mokykloms, bet bendrojo lavinimo mokykloms, muzikos mokytojai, nes vėl sugražinta muzika kaip disciplina, kaip muzikos pamokos, jų irgi nebuvo. O per muzikos pamokas tai vaikai mokomi dainuoti, vaikai klausosi muzikos, aptarinėja, jie gauna ką nors gražaus, tik tai yra grožio pasaulis. Grožio pasaulis pats savaime yra esmingai auklėjantis ir ugdantis. Ir jeigu atsiranda vėl ta galimybė, o tose mokyklose, ką ten dėsto kitose pamokose, kokia ten ideologija skiepija, ar kaip ten vilioja mokinius, kad jie būtų skundikais, ar kad jie stotų į kokias nors komunistinės organizacijas, tai eina savo keliu. Bet čia yra muzikos pasaulis, kuriame, atrodo, žmogus gali ir apsivalyti, ar pasidžiaugti, pabūti su savim, su savo, išgirsti savo sielą ir taip toliau. Ir, reiškia, mes atėjome su tokiu nusistatymu ir tos būsimus muzikos mokytojus orientuoti iš tikrųjų į tai, kas yra muzikos menas, jo grožis, jo vertė ir kartu, kuo daugiau siedami būsimą muzikos mokymą per tos muzikos mokytojus su gražiausiu, ką mes turime savo palikime, tai liaudies daina. Liaudies daina, kad ji būtų, kad ji funkcionuotų, kad ji skambėtų mokyklose,
ne tik tai choruose, chorai dar buvo tada gana išlikę, išsaugoti mokyklų chorai, bet klasėse, kad kiekvienas mokinys turėtų sąlyčio su muzika, o liaudės dainos gražios ne tik kaip muzika, jų yra nuostabus poetinis turinys, nuostabus moralinis, etinis turinys. Liaudės daina niekada nemoko ko nors bjauraus arba blogo ar pikto. Liaudės daina kalba apie meilę. Apie meilę žmonių tarpusavio, apie meilę vaikams, meilę tėvams, meilę savo tėvynėje, savo kraštui, gamtai, dangus, saulutė, miškas, paukšteliai. Te paukšteliai kalba taip, kaip žmogus, reiškia, ką paukšteliai sako, paskui žmogus tą patį pasako. Liaudės dainuose viskas yra taip bendra ir artima. Tai štai mes matėm, kad tai yra nu, tokia atvangos vieta, kaip ir galimybė palaikyti gėrio dvasę, dorovės dvasę tų mokinių, kuriuos mokys mūsų mokiniai, dabar mūsų studentai ši čia. Štai su tuo yra susiję dalykai, kurie, kai aš galvoju apie šitą konferenciją, čia ugdymas, muzika, taip toliau, fone to, kas dabar pasaulyje darosi, o iš tikrųjų darosi labai grėsmingi dalykai, nes griūna lygi šiol, lyg ir tikėta arba puoselėta tautų bendrabūvio tvarka, kurie įkūnija tarptautinės organizacijos, reiškia, su savo chartijom, konvencijom, susitarimais, kaip reikia kartu gyventi. Yra jungtinių tautų organizacija, yra europinės organizacijos, yra galų galę Europa nekariaujanti, jau pažiūrėkite, nuo antro pasaulinio karo, ta vienas kitas koks nors vietinis ten dalykas Balkanuose ar panašiai kur nors atsitikęs, tai nėra Europos karai, kurie siaubė žemyną jau ne vieną kartą. Ir atrodė, kada Europa yra tokia taikos sala pasaulyje ir bendradarbiaujanti ir kurianti bendrą gėrį Europos Sąjungoje, nu, su kai kuriais šalia stovinčiais konkurentais ir ne visai patenkintais, bet vis dėlto yra bendras sugyvenimas. Staiga pasirodo, kad visa tai gali būti išmesta į šiukšlyną, yra karinė jėga, yra smurtas, kuris ateina. Ir sako, kad aš esu jėga, reiškia, aš esu valdžia ir mano teisė daryti, ką aš noriu, nes mano jėga yra didesnė. Ir tai yra jinai fizinė jėga, tai užmirškite savo muzikas, savo plepėjimus apie kokius nors ten grožius arba dorybės. Reiškia, užmirškite, dorybė bus tarnauti kumščiui. Ir tada tas kumštis gal ko nors duos, gal nebaus labai smarkiai, jeigu ištikimai tarnausit visiškai atgal, kaip beveik tada, kai mes čia pradėjom dirbti, kai aš čia pradėjau dirbti. Žinoma, kas bebūtų, mokytojas, jisai vis tiek visada turi tą pačią užduotį. Ir sunkesnėm, ir baisesnėm, ir net pogrindžio mokykloje, ir net Lietuvos spaudos draudimo metais, vargo mokykloje, slaptieji dar aktoriai, visi dirbo šventą darbą. Jie mokė mažus žmonės mąstyti, pirmiausiai skaityti, rašyti, bet tuo pačiu ir susivokti pasaulyje, kuriame gyvena, ir kad tas pasaulis yra su savo viltimis, su perspektyvomis, jeigu mes kartu dirbsim ir sutarsim, tai jis gali būti geresnis ir gražesnis. Tai tą visada reikia daryti. Čia kalbama apie muzikos mokytojo edukacinę veiklą. Šiuolaikinio, aš nežinau, ar jinai labai skiriasi būtent šiuolaikinė, kokia nors kitokia. Manau, kad pagrindiniai dalykai yra amžinai tie patys.
kažkada senovėje arba kitose šalyse, kitose kultūrose, kitose civilizacijose. Tai ir muzikos mokytojas buvo, tarkim, toks kaip dvasinis tėvas, guru ar dar kas nors. Ir, reiškia, jo mokinys norėjo tapti tokiu pačiu ir nešti tą meną toliau. Reiškia, ir muzikos instrumentas buvo šventas, kuriam reikdavo nusilenkti pačiam muzikos instrumentui, sakysim, kur nors Indijai ar panašiai. Ir tie yra labai seni ir labai svarbus dalykai. Muzika buvo visada siejama su dieviškumu, su dievybė, kad tai yra iš dievų atėjusi kalba. Arba tu muzikos pagalba, tu kalbiesi su kosmosu, tu kalbiesi su dievais. Tai yra ypatinga sritis, kurioje tu gali pabūti ir ką nors nuveikti. Tai jeigu šio laikinis muzikos mokytojas apie tai mažiau žino, tai jis yra bloga prasme šio laikinis. Jis turėtų būti visada toks pats, kuris jaučia ir tiki tuo, ką pasirinko, kuris gyvens ir ką jis platys. Muzikos gėrį arba muzikos raktą į pasaulio supratimą, į kito žmogaus supratimą ir atjautą. Aš kažkada užsirašiau archyvus, tyrinėdamas vieno seno pedagogo, muzikos pedagogo minčių ir tarp jų tokie, kurie įsidėmėjau visam gyvenimui. Pabandysiu jums atkartoti. Niekas negali kito išmokyti muzikos. Bet mokinys gali išmokti. Ir išmoksta, išgirdęs savo vidaus balsą. Ir čia nepasakyta toliau, bet jau iš to paties yra ir muzikos mokytojo vaidmuo. Jis neturi išmokyti, o tu spausk šitą klavišą, po to šitą klavišą, atskaičiuok, kiek reikia išlaikyti ir čia jau bus muzika. Čia jokios muzikos dar nėra. Ir taip tu neišmokysi muzikos. Bet muzikos mokytojo, kaip ir kito mokytojo, uždavinys yra pažadinti tą vidaus balsą. Ir aš nebūtinai sekdamas tą mintimį, bet tiesiog iš savo paties pedagoginės praktikos, ką aš dirbau. Aš atsimenu, kai būdavo su kai kuriais sunku, o su kai kuriais labai sunku, o su kai kuriais visai nesunku, nes aš mokiau fortepijonu. Tuos būsimuosius muzikos mokytojus aš mokiau skambinti fortepijonu. O jie buvo ne vaikai, ne mažiukai, kuriuos ten pradedi vienu piršteliu mokyti skambinti fortepijonu. Tai buvo jau suaugę jaunuoliai. Ir kai kurie iš jų kur nors šiek tiek mokėsi, kai kurie beveik nesimokė, bet norintys tapti muzikos mokytojais. Ir aš juos mokau skambinti fortepijonu nuo pačių paprasčiausių dalykų, bet tie patys paprasčiausi dalykai jau turi esminį dalyką. Ar jis tik spaudžia klavišą, ar jisai girdi, kas nuskambėjo. Ar nuskambėjo taip, kaip jis norėjo, ar nuskambėjo atsitiktinai. Ir kaip nuskambėjo, taip ir gerai, ir vienodai rodo. Ar yra noras, kad nuskambėtų kaip nors ypatingai, arba taip, kaip aš galbūt įsivaizdavau, girdėjau, jeigu yra tas vidaus balsas. Čia visos muzikos pradžia, bet ir žmogaus pradžia. Visos kūrybos pradžia. Jeigu aš ateinu prie instrumento arba išeinu į sceną ir kreipiuosi į žmonės muzikos garsais, uždainuodamas ar panašiai, tai todėl, kad aš noriu ką nors pranešti. Aš skambinu fortepijonu, tai yra mano pranešimas. Žmonėms, kurie yra atėję išklausyti to pranešimo, nebūtinai
tu atsineši popierį ir skaitai iš tribūnos, kas gal niekam neįdomu. Reiškia, ir tai manai, kad tai pranešimas. Pranešimas yra tada, kai įdomu, kai tave priima. Ir muzikoje tai yra pirmas patikrinimas. Tai taip aišku, ar muzikantas priverčia jo klausytis, ar ne. Jeigu jisai ten kažką skambina, dainuoja, publika kalbasi, išeina, tai paskui aš darydavau tą patį palyginimą su politika. Su politika taip pat yra. Jeigu tu kalbi politiniam, visuomeniniam, kokiam nors, jis, reiškia, likiminiam temom, žmonės tavęs klauso, tai tu gerai koncertuoji. O jeigu tavęs neklauso, tai tu arba pats nesi įsitikinęs, arba nerandi to garso, kuris suskamba ir pasako, kas žmonėms svarbu ir panašiai. Tai tie dalykai yra labai susiję visa vieša žmogaus veikla. Muzika yra toks kaip ir modelis. Muzika yra modelis. Muzika yra ir pasaulio santvarkos modelis, ir žmonių bendravimo. Aš dabar klausiau šito mušamųjų instrumentų ansamblio. Kur mušamieji instrumentai buvo tiesiog pilvai, delnai, nu jūs matėt šitą, taip. Taigi, turkoji čia amžini mušamieji instrumentai nuo urvinio žmogaus laikų. Ir jie gali būti, čia taip atrodo labai gerai organizuoti, bet kai europiečiai išgirdo, ką daro afrikiečiai, su visokiais ritmais ir tiesiog protų nesuvokiamom sistemom, ritminėm ir galbūt net signalinėm, ne tik tai žaisdami, bet pranešdami ir pranešdami slaptuosius turinius, suprantat, tai yra dideli dalykai, tai yra būtent tas, ot, ką mes čia matėm irgi kaip pavyzdį, kuris labiau čia atspindėjo turbūt tą žaidžiamąją pusę, žaidimų. Žaidžiam, plojam, ritmiškai, pataikom, tvarkingai viskas. Šeina smagiai, mums smagu, mes sužaidėm. Tarp kitko, labai gilus dalykai yra ir žmonių žodynė. Juk tai nuo seniausių laikų eina tasai žodynas įvairiose kalbose, kur, sakysim, grojimas, muzikavimas arba žaidimas, arba vaidinimas scenoje yra tas pats žodis. Tas pats žodis. Dar mūsų senojoje 19 amžiaus literatūroje galėdavai surasti tokių išreiškimų, kaip žaidė smuiku. Suprantat? Žaidė smuiku. Arba lošė vaidinimą. Tas pats. Buvo ieškoma tų reiškia tikslesnių žodžių. Bet jų esmė yra įvairiose kalbose dažniausiai yra tas pats žodis. Gra arba play, špil, trauk špil, geltonas strūdas. Čia iš vestuvinės dainos, žinoma. Taip, kad yra ir žaidimas, ir pasisakymas, komunikavimas, ir bendras dalyvavimas, sujungimas visų į vieną, arba ir veiksmą, šokį, dainą, arba į bendrą džiaugsmą. Tai irgi yra, čia pat viskas labai arti. Ir čia muzika yra didžiulis pasaulis, didžiulis raktas, kaip žmonės gali gyventi ir gali būti šiame pasaulyje neišsižudydami kaip kokie žvėrės, kurie neturi muzikos. Žmonės turi muziką. Tai čia didžiausias dalykas. O mano tokia viena sena tezė yra, žinoma, čia šiek tiek pakalbėjau apie žaidimą, bet apskritai visa muzika yra apie meilę. Tai būtų 95%. Muzika kalba apie meilę. Apie meilę kitam žmogui, artimam, arba tolimam, arba savo svajoniai, arba kam nors, artimiesiams, liaudės dainos,
darbo dainos, tai irgi apie meilę žemėj, vilčiai, kad ta žemė bus dosni, šeimos dainos, tai žinoma, ir vestuvinės, ir galų gal ir našlaičių dainos, raudos, irgi apie meilę, kurios trūksta, kurios netenka žmogus, vestuvinės dainos, lopšinės, kas tik tai nori, karo dainos, irgi galima pasakyti taip pat apie meilę tam, ką tu eini ginti tame kare, į karą eini, ne šiaip savo pavandravot, kartais ir pavandravot, reiškia yra vandravojimo meilė, norisi pasitrankyti po pasaulį. Ir apie tai žmonės, tai irgi žmonių gyvenimo dalis ir panašiai. Todėl čia kalbėdamas esamiems, būsimiems, čia galbūt yra ir būsimų muzikos mokytojų, aš taip įsivaizduoju, būtų mano studentai. O gal jau čia negali būti mano studentų. Tai aš taip ir norėčiau manyti, kad jie tiki, kad jie atėjo į muzikos rytį tikėdami reikšmę. Neskaičiuodami pirmiausiai, o kiek aš valandų dirbsiu ir už kokią algą. Nes dažniausiai muzika ateina todėl, kad myli muziką. Ir tai yra gelbstintis dalykas tame pasaulyje, kur kiek daug žmonių pirmiausiai myli pinigus arba kokius nors kitus tuščius dalykus. O muzika nėra tuščias dalykas, jinai atspindi giliausius žmonių ryšius, kurie ir sudaro būtent gyvenimą, kodėl mes esam žmonės ir gyvename būreliais, būreliais, kurie kartu ką nors daro. Daro savo kaime, savo šeimoje, savo mieste, savo tėvynėje. Daro bendrą gėrį. Nelabai įsivaizduojama muzika, kuri būtų sugalvota daryti blogį. Yra tokios muzikos, kuri galbūt ir žaloja. Kas nors spekuliuoja. Muzika gali turėti griaunamųjų tokių ardančių momentų, bet tai kažkas yra atsiradę jau civilizacijai nukrypstant nuo savęs. Net nežinau, kaip užbaigti. Gal tiesiog pasimt žaislus ir eit namo. Tiesiog pasidžiaugiau, kad turiu progą čia pabūti ir pasidalinti vieną kitą mintim. Kažkada svajojau, kad Vilniuje skambės varpai. Gal dar sulauksiu. Tai yra pati gražiausia muzika ir labai prasminanti žmonių gyvenimą. O dabar net sekmadienį neskamba. Nu tai kaip čia klausykit? Padarykit ką nors, ką? Thank you.